Alo. Merhaba Sakrı. Merhaba Sakras. İşler benim bir açı programı. Nu te ce mi-a scris pe problema turim cât su drogu su simu și mergi Juliu că te-am eu viscas. Kayıp. Să culturi mea bie de ce n-am uchi e cât su simu și su drogu ir Juliu că te-am eu viscas. Ir ką dabar daryti tada? Nu tai siūlau išvežti ir ant dienų palaidojam kažkur tyliai ramiai. Čia ir taip dar gali būti. Policija kvieskit tada. Tai jis gi nieko nepadarė, greičio neviršijo. Tiesiog nelaimingai, ot, nelaimingas atsitikimas ir tiek. Čia per juoką, nesuprantu, ar čia juokų forma, ar čia rimtai jūs kalbat. Nu tai aš galiu jums atsiųsti video, vat, kaip jisai guli, pamėlynavęs ir nieko neatsako jau. Ir jau antrą valandą, va taip. Tai greitai reikia kviesti, čia ne mums skambinti turbūt. Nu tai aš jau matau, kad jisai tikrai neatsikels, teta, ką jūs šnekat. Nu, aš jums ne tada pirmas dalykas, o tada jums reikia kviesti policiją. Jums čia mes nepadėsim, pirmiausia turi būti policija. O tai kiek jų metų? Jums paslaugų reikia laidojimų, ar nesuprantu, ko jums reikia? Tai jūs sakot, kad jūs ne teta, tai kiek jų metų, kad 14? Aš klausiu dar kartą, ar reikia paslaugų laidojimo, ar dėl ko jūs tada kreipėtės į laidojimo biurą? Man reikia paslaugų laidojimo, bet jūs man siūlot kažkokias policijos paslaugas. Tai čia yra smurtinė mirtis. Ar jūs gausite iš gydytojos mirties liudijimą? Nu, aš per stipriai turbūt į smakrą jam trenkiau ir viskas. Tai jums reikia tada policiją kviesti, čia ne mus. Tai aš neturiu gi jam jokių pretenzijų, tai pats šoko, pats gavo, nu. Kokiu adresu reikia atvažiuoti? Bet jūs tikrai viena atvažiuosit? Tai kokiu adresu, sakykit, atvažiuojam? Tai jūsgi žinot, kas aš toks. Taip? Jūsgi žinot, kas aš toks. Ne, tikrai nežinau. Aš jūsų maldauju, teta, padėkite man. Tai sakykit adresą, į kur atvažiuojat. To ką, jūs picas čia vežiojat? Reikia paimti žmogų. Tai aš ir klausiu, kur atvažiuot paimti tą žmogų. Kokį adresą atvažiuot paimti. Tai aš jums pasakysiu, kai jūs atvažiuosit. Tai kur mums važiuot? Žinot, kur yra lentvaris? Kur yra lentvaris, žinote? Oi, jūs nesipataikyt. Kodėl?